Štangos spaudimas 45 laipsnių kampu. Nuleidžiam štangą iki raktikaulio susijungimo, kitaip tariant, iki tos duobutės ant jūsų krūtinės. Vėlgi, pečiai nuleisti, stumia maksimaliai iš krūtinės raumens, dirba raumuo krūtinės būtent, o ne priekinė delta. Kaip matot, šiek tiek smailesnis kampas apačioje negu 90 laipsnių, vos, vos. Ir stumiam būtent iš krūtinės raumens. Su iškvėpimu mes nuleidžiam svorį maksimaliai ir su iškvėpimu keliam į viršų.